Sveiki! Pristatome Jums funkcionalumą, kurio pagalba sistemoje galėsite nustatyti savo veiklai kitą valiutą negu eurai kaip pagrindinę. Kaip pavyzdys, jūs prekiaujate su Amerikos rinka ir jums reikalinga pagrindinė valiuta Amerikos doleriai, tai jums bus reikalinga susikurti papildomą veiklą savo paskyroje ir prisidėti pasirinkti norimą valiutą. Tai kaip tai atlikti? Keliaujame į visų nustatymų sąrašą ir prie mano kitos veiklos pasirenkame pridėti naują veiklą. Pasirenkame šalį Lietuva, pasirenkame veiklos tipą, jau kokią pasirinksit nėra didelio skirtumo, pavadinimas, test įmonė, įsivedame įmonės kodą ir adresas. Žemiau matysite pasirinkimą, ar jūs PVM mokėtojas ar ne, ir šioje vietoje galėsite pasirinkti pagrindinę valiutą Amerikos dolerius. Taip pat reikalinga susivesti ir banko pavadinimą bei sąskaitos numerį ir sukūrus veiklą jau visa sistema, visa jūsų veikla bus paremta doleriais. Tik tai eksporto metu, kai jau reikės deklaracijom, bus pritaikytas sąskaitos datos kursas ir konvertuota eurais, kad galėtume deklaruoti pajamas Lietuvoje. Tai tikimės, kad šis funkcionalumas jums pasitarnaus ir galėsite lengvai atlikti ir vesti prekybinius santykius su užsienio rinkomis.